Informacinė laida naujienos tikisi jūsų dėmesio. Sveiki, čia Gerų naujienų televizija ir ačiū, kad esate kartu. Panevėžio jaunuolių dienos centro jaunimas net kelis kartus per dieną renkasi į būrelį pavadintą fabrikėliu. Tai idėja, prie kurios gali prisidėti kiekvienas smulkių ir nesudėtingų darbų turintis verslas. O būrelio nauda anot organizatorių abipusė. Panevėžio jaunuolių dienos centre net keletą kartų per dieną pradėjo vykti populiarus užsiėmimas, neoficialiai pramintas fabrikėliu. Draugiškos kruopštaus darbo turinčios įmonės integruotis į visuomenę jaunimui padeda patikėdama savo produkciją. Ir neseniai pas mus atsirado nauja veikla, fabrikėlis, kuriame mūsų jaunimas labai kruopščiai lanksto įpakavimus. Ir jiem labai patinka tą daryti, nes jie tiesiog nori užsiimti nauja įdomia veikla. Mes bendradarbiaujam su viena įmonė iš Kauno, kuri mums teikia produkciją, mes ją paruošiame ir gražiname jiems. Už tai atlygio negauname, bet jaunimas įgauna naujų įgūdžių, tai yra labai kruopštus ir reikalingas darbas, jie jaučiasi kažkam reikalingi, nes gali kažkam padėti. Mūsų fabrikėlis yra labai paklausus. Mūsų jaunimas net reikalauja hobio fabrikėlio, nes jie tas atvirtas lanksto tikrai nuo širdžiai ir tikrai labai noriai. Tikrai. Kaip galvojat, ką jie dar galėtų daryti? Aš manau, kad mes galėtume daryti daug įvairių darbų, tiesiog tokių, kurie nereikalauja sudėtingų kažkokių įgūdžių, tokių kaip pakavimas, rušiavimas. Nu va, kaip ir matote, ne? Jie puikiai užsėmė darbų. Man patinka lankstyti žvą. Taip, jiems patinka lankstyti. Ar ne taip jaunimas? Taip! Mes labai laukiam pasiūlymo, esam atviri įvairiems pasiūlymams ir iš vietinių, ir galbūt ir iš kitų miestų, jeigu būtų galimybė tiesiog transportuoti mums tą produkciją kažkokią. Anot jaunuolių dienos centro darbuotojų, čia kasdien besilankančiam jaunimui būtų smagu padėti vietos verslui. Tačiau metu yra labai laukiami nesudėtingo darbo turinčių Panevėžio regiono įmonių pasiūlymai. Jeigu yra verslininkų, kurie turi kažkokio tai kruopštaus darbo mūsų jaunimui, mes turim tikrai labai daug rankų, kurios tikrai trokšta darbo. Atlygis mums tikrai nėra svarbu, tiesiog mes norime tobulėti, ugdyti savo įgūdžius ir prašome kreiptis į mus su pasiūlymais. Centro jaunuoliai džiaugiasi, kai žino, kad prisideda prie darbų, kurie bus dalyjami, dovanojami ar parduodami. Šiuo metu jaunuoliams daugiausiai tenka dirbti su popieriaus gaminiais. Dėžutis lankstam. Ar dažnai jas lankstam? Dažnai būna, pirmadienis į trečiadienis būna nuo 10. O tau patinka fabrikėlio užsiėmimai? Patinka. Aš mėgstu lankyti, aš kiekvieną dieną čia galiu ateiti lankstyti, nes čia mano tešta irgi čia dirba. Panevėžio jaunuolių dienos centre fabrikėlis vyksta 4 kartus per dieną, kelis kart per savaitę. Centro jaunuoliai kviečia kreiptis gyventojus ar verslininkus, turinčius idėjų ar norinčius kokią nors veiklą užimti įstaigą lankant jaunimą. Į tradicinę šventę Derlius 2018 rinkosi Panevėžio rajono ūkininkai. Čia pasveikinti geriausi ir darbščiausi, aptartos sėkmės ir rūpesčiai pasidalinta patirtimi. Kaip sako Panevėžio rajono meras, vėlyvas ruduo tinkamiausias metas apžvelgti praeinančius metus. Tradicinėje Panevėžio rajono žemdirbių šventėje Derlius 2018 pagerbti ir apdovanoti ne tik geriausi rajono ūkininkai, bet ir žemės ūkio darbuotojai. Pasak Panevėžio rajono mero, džiugu, kad toks didelis būrys žemę dirbančių, ūkius kūrenčių žmonių kasmet susirenka aptarti besibaigiančių metų, pabūti kartu, išsakyti savo džiaugsmus ir rūpesčius. Noriu visus žemdirbius pasveikinti, kad jie sulaukė dar gražios derliaus šventės tos dienos, kada susirenkam pasišnekėti apie praėjusius, besibaigiančius tiksliau metus, kas užaugo, kas pasikeitė, kas gero, kas blogo. Tai tikrai nuoširdžiai sveikinu visus už tą šventę, visus tuos, kurie susiję su žeme, ne tik žemdirbys, kuris augina javą arba gyvulį, bet mes turim ir įvairiausių dabar veiklų jau žemės ūkė, ne vien tik tai tradicinės, netradicinės, ir alpakos, ir įvairiausi kitokie gyvūnai, taip kad visi su žemės ūkė žmonės turi kažką tai baigiantis metais skaičiuoti.
Anot mero, nors šie metai išoriškai buvo gražūs ir šilti, ūkininkams jie nebuvo labai dosnus. Jeigu pernai laukus merkė lietus, tai šiemet jo labai trūko. Tačiau, kaip sako meras, reikia džiaugtis tuo, ką turime ir didžiuotis, kad esame žemdirbių kraštas. Mūsų laukai vieni iš didžiausių, pagal deklaruotų pasėlių skaičių taip pat vienas iš didžiausių plotų Respublikoje ir užaugintos produkcijos, aš dabar nežinau tiksliai kiek praeitų metų, bet ankstesnių metų bendros produkcijos gamyboj, mūsų tikrai dideli skaičiai buvo grūdų gamyboj, vos 8% bendro grūdų derliaus prikulto Lietuvoje mūsų rajone užaugindavo. Tai tikrai žemdirbė, aišku, žemdirbių užaugintą produkciją priklauso, kaip intensyviai jie sugeba užauginti arba pagamintą produkcijos vienetą. Tai nuo to irgi priklauso. Mūsų žemdirbių intensyvumas tikrai didelis, nepalyginsi, ką turi nederlingose žemėse, nepalyginsi, kur kalvotose žemėse. Mūsų žemdirbiai moka išnaudoti tą žemės turtą, ką jie turi. Vis daugiau rajone kūrėsi ir netradicinių ūkių. Alpakos, sraigės – tai kol kas nedažni ūkiai, tačiau atrandantys savo nišą ir lankomi turistų. Ta sako ir šventėje už netradicinio žemės ūkio verslo plėtrą, plačią edukacinę veiklą apdovanota ūkininkė iš Miežiškių. Mūsų verslas yra su sraigiam, darbas su sraigiam, tai ir todėl ir netradicinis, kad ne karvė, ne paršiukas, o sraigė. Dabar pradėjom priminėti ekskursijas, ypatingai vaikai labai mėgsta ir darželiai, ir mokyklos važiuoja, nors ir labai važiuoja ir suaugę, jam patinka, pabūna pas mus, paragauja sraigių, mes vietoj pašildom burgundiškas, parodom, supažindinam su viso auginimo sraigių, nuo pat veisimo iki užauginimo ir žodžiu, viską žinau, moku ir galiu paaiškinti žmonėm, kaip sraigę reikia perdirbti, ką iš juos galima pagaminti, taip pat pati gaminu suvenyrus. Pasak ponios Janinos, sraigės žmonėms įdomu ir neįprasta, tad ir sraigių ūkis gyvuoja ir plečiasi. Ir kaip sako rajono meras, visiems reikia truputėlio sėkmės, daug darbo ir gerų idėjų. Tuomet klestės ne tik žemės ūkis, bet ir visas rajonas. Panevėžio krašto tautodailininkai, amatininkai ir visi turintys idėjų, ką pasiūlyti kalėdų seniui, dar gali registruotis ir dalyvauti kalėdinėje mugėje. Ji vyks gruodžio 7-9 dienomis Cido arenoje Panevėžyje. Pasak organizatorių, idėjų ir šventinės dvasios čia tikrai netrūks. Panevėžio prekybos pramonės ir amatų rūmai kartu su miesto savivaldybe gruodžio 7-9 dienomis organizuoja jau tradicinę tapusią kalėdinę mugę. Pasak organizatorių, tai puiki vieta ieškoti ir atrasti kalėdinių dovanų ne tik kalėdų seneliui, bet ir visiems norintiems šventinę nuotaiką susikurti namuose. Tad turintys ką pasiūlyti amatininkai vis dar gali registruotis ir dalyvauti mugėje. Mes būtent ir kviečiam pagrindę ir smulkius amatininkus, meno įvairių dirbinių gamintojus. Mes kviečiam visus žmonės, kurie turi ką parodyti. Nebūtinai jie turi būti kažkokios ypatingos įmonės ar kažkokie super gamintojai. Jeigu jūs kažką tai sugebat ir norite sudalyvauti mugėje, mes tikrai mielai kviečiam ir visus priimsime. Mūsų mugė yra unikali tuo, kad mes joje stengiamės parodyti viską, ką sugeba panevėžiečiai, kuo galima papuošti savo namus, kuo galima nustebinti artimuosius, kokią puikią dovaną galima išsirinkti ir šiaip pajusti puikią kalėdinę dvasę. Pasak Panevėžio prekybos pramonės ir amatų rūmų generalinio direktoriaus, mugė tai ne tik galimybė įsigyti kalėdinių dovanų ar pasisemti idėjų. Tai bus ir tikros šventinės nuotaikos užtaisas, pilnas įvairių kalėdinių atrakcijų. Šiemet jis gal yra įdomus tuo, kad mes turėsim Christmas single jazz tokį nedidelį festivalį. Mes turėsim puikų pasirodymą darželinukų miesto, mes galėsim sudalyvauti patys, pamatyti, kaip gaminami naujametiniai žaisliukai, vyks žaisliukų konkursas, bus daug visokių atrakcijų, na, aišku, bus kalėdų senelis, bus kalėdų senelio rezidencija, bus kalėdų senelio šou, mes jį taip vadiname, bus galimybės jo nusipaveiksluoti, pašnekinti, paprašyti dovanėlių, galbūt ir gauti dovanėlių. Na, tai kas yra būdinga kalėdom. Praėjusiais metais savo produkciją mugės metu pristatė daugiau kaip 150 dalyvių iš Lietuvos, Latvijos, Estijos, Ukrainos. Svečių iš šių šalių laukiama ir šiemet.
Gruodžio 7 dieną prasideda mūsų mūgė ir jinai tęsis 3 dienas, bus Cido arenoje, kaip visada, šiltoje, jaukoje, gražioje aplinkoje. Dar apie tai papildomai informuosim visus panevežiečius ir dar kartą kviečiam visus apsilankyti. Būkite iš tų 30 tūkstančių, kurie kiekvienais metais aplanko mūsų renginį. Tikra spalvinga ir gausi kalėdinė mūgė vyks Cido arenoje gruodžio 7-9 dienomis. Na ir dar šiek tiek apie kasdienybę. Atšalę orai diktuoja savo ir ne tik kokį garderobą rinktis, bet ir kokius maisto produktus rinktis. Turgaus prekeiviai sako, kad pirkėjai dabar ieško raugintų daržovių, įvairių žolelių mišinių ir to, kas natūralu, bei pagaminta namuose ar nedideliuose ūkiuose. Kokių dar rankų darbo prekių ieško pirkėjai? Reportaže. Pirkėjai pasiskirsto įvairiai, bet daugiausia nori tokių ekologiškų, namuose gamintų tokių šviežių sūrių. Šiandien, nu vakarą pagamintų sūrių, kad būtų švieži ir skanos sūriai, kad nebūtų su visokiais konservantais. Taip apie šių dienų pirkėjų įnorius pasakoja savos gamybos sūriais prekiaujanti ūkininkė nuo Miežiškių krašto. Pasak moters, dabar daugelis turguje apsilankančiųjų domisi, kur ir kaip produkcija pagaminta. Ir vis dažniau renkasi nemasinės gamybos maisto produktus. Tad ir prekybininkams tenka gerokai pasukti galvą, kaip išpildyti visus norus ir pasiūlyti kuo platesnį asortimentą. Pardavinėjau sūrius įvairius, saldaus pieną, varškės sūrius, rugintus, kepti, rūkyti, grietinėlė, šviežias ir karotas, sviestas ir džiovinti dar sudėlį naują produkciją pradedama gaminti yra. Nemažesnį nei sūrio asortimentą pirkėjams siūlo ir jau kelis dešimtmečius, įvairias žolelės renkanti ponė Nijolė. Dar iš mamos bei močiutės pažinti žolynus išmokusi moteris sako, kad miesto žmonės atsisuka į gamtą ir arbatoms bei ligoms gydyti ieško to, kas natūralu. Įvairių bėdų yra ir žmonės, ypatingai mane stebina jauni žmonės, labai grįžtų prie šito dalyko. Tiek prie paprasčiausiai geriamų arbatų, sakykim, kad būtų vat kasdieninė arbata, kitokio skonio negu parduotuvėse, sakykim, pirki ten visas žalias ir visokias kitokias. Tikrai, o šiaip tai labai įvairias. Žiemą gal populiaresnės yra peršalimo lygų grupės vaistažolės. Visi žino avietės, visi žino liepžiedžius, čiobrelius, raudonės. Ten tokie dalykai yra populiarūs žmonių. O šiaip tai, žinokit, visokių bėdų yra ir visokių žolelių prireikia. Spustelėje šaltukas keičia ir miestelėnų valgiaraštį. Buvę populiario šviežios daržovės lieka antrame plane. Jas išstūmė žiemos karaliai, rauginti kopūstai ir kitos raugintos daržovės. Atvėso orai, tai dabar jau pagrindinė prekė. Rauginti kopūstai, agurkai. Česnakų turim raugintų, krienai naminiai ir mašinam tarkuoti įvairūs ir krienai su garstyčiam. Čia dabar pagrindinė prekė. Pasidomėjome ir kokių dar išskirtinių prekių atvėsus orams ieško panevėžiečiai. Ko žmonės ieško? Kokia paklausiausia jūsų prekė? Nu kaip dabar šiuo metu buvo tie pateliai pelytėm gaudyti. Nu ir letiklytėti. Nu ir vanto taina. Dabar į pirtį eina. Vatarą būdavo nelabai. Vanto reikalingo dabar jau. Vanto pradėjo. Šluotot paskui. Jo. Kirviam kuotai va čia va yra, prašom. Dabar jau prieš šventės jau pradeda apsižiūrėti. Ir turi užsakymų nemažai. Vat šeštadienį. Šventėm darbo bus. Anot prekybininkų, į turgų žmonės vis dažniau užsuka to, kas pagaminta su meilė ir namuose. Ir visai nesvarbu tai maisto produktai ar rankų darbo lesiklėlės. Štai tiek. Šiltų, šventėmis vis alsuojančių naujienų paruošėme jums šį kartą. Ačiū uždėmesi, mus galite sekti ir socialiniame tinkle Facebook, GNTV, HD televizija paskyroje. Iki kito karto.